Labas vakaras. Šiandien antradienis gruodžio 19-oji. Kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos parengtas šios dienos žinias. Ar Jonavoje bus įsteigtas sveikatos centras? Kokie sirų bendruomenės poreikiai Lietuvoje? Akcija Parsineš kalėdas į savo namus laukia jonaviečių. Netrukus bus sprendžiama dėl sveikatos centro steigimo Jonavos rajono savivaldybėje. Artimiausiame Jonavos rajono savivaldybės tarybos posėdėje bus priimamas sprendimas dėl savivaldybės sveikatos centro įsteigimo, kurių veiklai yra parengtas sveikatos apsaugos ministerijos aprašas, įsigaliojęs šių metų rugpjūčio 1-ąją. Sveikatos centrą Jonavos rajono savivaldybėje ketinama steigti funkcinio bendradarbiavimo būdu. Tai reiškia, kad įstaigos, kurios dalyvauja Lietuvos nacionalinėje sveikatos sistemoje, pasirašo bendradarbiavimo sutartis dėl paslaugų apmokamų iš teritorinės ligonių kasos teikimo gyventojams. Šių metų vasarą Jonavos rajone veikiančios gydymo įstaigos buvo kviečiamos dalyvauti sveikatos centro veikloje. Šiandien dienai aiškėja, kad Jonavos rajono savivaldybės sveikatos centro veikloje dalyvauti pareiškė norą šios įstaigos. Viešoji įstaiga Jonavos ligoninė, Jonavos pirminės sveikatos priežiūros centras, Jonavos rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras, Achemos poliklinika. Sveikatos centrą koordinuojantį įstaigą būtų Jonavos pirminės sveikatos priežiūros centras. Kaip rašoma rajono tarybai teikiamo sprendimo projekto iškinamajame rašte, sveikatos centro paslaugų teikimą organizuojant funkcinio bendradarbiavimo būdu, sveikatos centro paslaugos teikiamos pagal 5 metų laikotarpį sudarytą bendradarbiavimo sutartį, kuri gali būti pasirašoma, jei yra priimtas savivaldybės tarybos sprendimas. Tarybos nariai už šį sprendimo projektą balsuos gruodžio 21-ąją. Kaip skelbė Sveikatos apsaugos ministerija, bendrai sveikatos centrų įkūrimui iš ES lėšų skirtos 122,5 milijono eurų siekiančios investicijos. Sveikatos centro Jonavoje finansavimo suma viršyje 1 milijoną eurų. Pabėgėlių priėmimo centras organizavo susitikimą su Lietuvoje gyvenančiais sirais, siekiant išsiaiškinti šios bendruomenės poreikius. Sirijos pabėgėlių krizė laikoma viena didžiausių 21-ojo amžiaus humanitarinių katastrofų. Skaičiuojama, kad karo Sirijoje pradžios 2011 metais iš beveik 23 milijonų gyventojų žuvo virš 560 tūkstančių. Beveik 7 milijonai sirų buvo priversti bėgti iš savo šalies, o dar beveik 7 milijonai žmonių tebėra perkelti šalies viduje. Sirijos pabėgėliai per vykstančią migracijos krizę prieglobšio prašėsi daugiau nei 130 šalių. Išsibarstę po pasaulio šalis, sirai prieglobstį rado ir Lietuvoje. Pabėgėlių priėmimo centras organizavo susitikimą su Lietuvoje gyvenančiais sirais, siekiant išsiaiškinti šios bendruomenius poreikius. Taip, organizavome patys inicijavome susitikimą tam, kad išgirsti iš pačių bendruomenės narių, kaip jiems sekasi gyventi Lietuvoje, kuo gali pasidžiaugti, kaip pavyko įsitvirtinti ir kaip jie dar pakeliui ir aptarti klausimus, kurie jiems rūpi ir kaip galėtų pabėgėlių priėmimo centras prisidėti prie tų klausimų sprendimo. Jeigu kalbant apskritai, tai pernai metais, 22 metais Lietuvoje gyveno apie 3,5 šimto Sirijos piliečių, nu, mes turim tokią informaciją. Šiuo metu pabėgėlių centre mes turime tik tai 5 Sirijos atstovų, tai irgi prisidedam prie jų pirmųjų žingsnių integruojantis Lietuvoje. Tai būtent koks tas prisidėjimas integruojantis būtent sirų bendruomeniai? Galbūt to susitikimo metu ir patys Sirijos piliečiai išreiškė, kokios pagalbos reikėtų daugiausiai? Iš tiesų pasidžiaugiam kartu su visais susirinkusiais, kad didžioji dalis sirų, bent vienas iš šeimos suaugusių narių, tai dirba.
Tai reiškia, ieško būdų, kaip išlaikyti save ir savo šeimą. Pasidžiaugiam iš tiesų kartu, kad vaikai kalba lietuviškai, kad mokyklose mokosi lietuvių kalba ir mokosi įvairiausių dalykų, kad vaikam pakankamai gerai sekasi ir kad turi draugų. Klausim iš tiesų ir pačių sirų, kaip jie jaučiasi patys gyvendami tarp lietuvaičių, kaip jie sekasi bendrauti su kaimynais, kaip sekasi bendrauti su kolegomis, tai girdėjom tikrai šiltų atsiliepimų, kad pakankamai Lietuvos gyventojai atsiliepia tolerantiškai, kad jiems padeda tiek darbę susikalbėti, ar su kaimynais draugiškai bendrauja. Išgirdome iš tiesų pagalbos prašymų, tai vis dėlto dar tas lietuvių kalbos lygis nėra toksai gerai pasiektas kai kurių Sirijos piliečių, kad laisvai susikalbėti, tai turbūt daugiausia poreikį, kur reikėtų jiems pagalbos ar vertėjo, ar pastiprinant lietuvių kalbos žinias, tai turbūt sveikatos priežiūros srityje, nes tai yra labai specifinė sritis ir jautri sritis, ir jeigu žmogus turi sveikatos problemų ir einant pas gydytoją, nu, reikia turėti specifinių žinių tam, kad išsakyti ir savo skaudulius, ką tau skauda, ir pasakyti, kas negerai, kad tą sveikatą pagerinti. Inicijuoto susitikimo su sirais metu paaiškėjo, jog ši bendruomenė yra iniciatyvi, versli, norinti dirbti ir kurti pridėtinę vertę darbo rinkoje. Susitikimo metu pastebėjome, kad sirai tikrai yra iniciatyvus ir išsakė savo norus ir lūkesčius sukurti savo verslo įmonės ar mažasis bendrijas. Keletas iš jų norėtų turėti kažkokią siuvimo įmonę ar, sakykime, autoelektriko paslaugas teikti. Tai irgi ieškosim galimybių, kaip galėtumėm prisidėti ar ieškoti rėmėjų partnerių, kurie tiesiogiai galėtų pabendradarbiauti su tai žmonėmis ir prisidėti, kad jie galėtų įsikurti savo tas darbo vietas ir tuo pačiu galėtų sukurti darbo vietas ir kitiems bendruomenės nariams, bet nes nepaslaptis, kad iš tiesų bendruomenės galia yra tikrai didelė, kadangi jie kalba arabiškai, tai ir bendruomenės viduje yra tas palaikymas tikrai labai didelis ir pirmiausia, ieško turbūt galimybių ir paramos iš tų bendruomenės narių, tai jie vienas kitą tikrai labai palaiko ir suteikti darbo vietą, kad ir savo kilmės draugui, ne, bičiuliui, tai irgi yra bendruomenės nuopilnas ir to pačiu pagalba įsitraukimas į darbo rinką ir savo šeimos išlaikymui. Jau kelis metus Jonavoje gyvenantis Siras Abdulrazakas Jonavos rajono socialinių paslaugų centro individualios priežiūros darbui su šeimomis darbuotojais patvirtina, jog ir kiti sirų bendruomenės nariai žino, kad be kalbos mokėjimo įsitvirtinti gali būti sunku. Per šitą susitikimą buvo kalbėti apie tai, apie sirų bendruomenės integracija Lietuvoje ir po to kalbėjom apie darbo rinką, kaip pasakyti, kad ir kaip žmonės dirba, kaip jiems sekasi su darbu, su kokiomis problemomis susidūrė žmonės dirbant lietuviškos įmonėse. Ir iš tikrųjų visi papasakoja, kaip jaučia, ko trūksta, papasakoja, kad
reikalinga labiau išmokti lietuvių kalbą, nes yra nu, trūksta, biškai ne vis, tai žmonės nemoka viską išsakyti, ką aš noriu, aš nemoku paaiškinti, nu, tarkim, ar nesusidūrau su problemomis darbe, tai aš nemoku paaiškinti darbdavys, nu, tarkim, aš nekaltas. Kadangi aš nemoku paaiškinti tai, kad aš nekaltas, aš šitą dalyką aš nepadarau, tai tada šita problema būna labai meža, ar ne, ir... Paskui gali gautis didelė. Gautis didelis ir iš tikrųjų, tai žmogus būna nekaltas visiškai. Tiesiog problema, kad jis nekalba. Nu, tai yra kas kalba, nu, du arba trys žmonės, kuris moka tai susirinkimų metu, nes šia Lietuvoje yra daug sirai, kuri sugeba tai išmokti lietuvių kalbos, pradeda kalbėti, tai aišku, kad ne apie viską tai moka kalbėti, bet iš tikrųjų tai gali tvarkyti savo reikalais pats. Sirijos Damasko miestą dėl karo palikęs Abdul Razakas pasakoja, kad jo paties kelionė iki dabartinių lietuvių kalbos žinių ir įsitvirtinimo mūsų šalyje buvo gana ilga. Kelis metus gyvenęs Turkijoje, Siras pateikė prašymą dėl prieglobščio Europos šalyje ir taip apsigyveno Lietuvoje. Tai Lietuva mane pasirinko, tai atvyko į Lietuvą 2017 metais į pabėgėlių centrą. Pabėgėlių centrą tai apie 6 mėnesius čia gyvenau ir po to pradėjau gyventi Jonavoje. Tai pradėjau gyventi Jonavoje, kadangi aš suradau darbą čia Jonavoje, su kirpėjas tai audinys. Bet vis tiek įsidarbinote kirpėjų prieš tai, kaip išmokot kalbos? Aš atvykau į Lietuvą rugsėjo mėnesį, po mėnesį laiko pradėjo dirbti. O, tai dar kalbos irgi nemokėjote? Dar ne, tiesiog skaičius. Nu, skaičius 1, 2, 3 iki 10 ir viskas. Tai laba diena, labas rytas. Ir po to tai pas mus buvo lietuvių kalbos mokytoja. Ateidavo pas mus namų. Dalyvavau lietuvių kalbos kursuje irgi 2 kartus. Ir per internetą žinau, kad tai ir... Pabėgėlių priėmimo centro direktorės žodžius, kad sirų bendruomenė yra iniciatyvi, versli ir norinti dirbti, patvirtina ir mūsų kalbintas Abdul Razakas. Visi nori, žinau, kad ir dauguma sirai yra dirbanti žmonės. Yra žmonės, kuris nemėgsta tai pasidėti namuose ir nedirbti, tai nu, daugumai žmonės nori dirbti ir ieško būdų, kur aš dirbsiu, kur aš iš kur, nu, aš, nu, čia visi nori išlaikyti savo šeimą, čia dauguma mūsų žmonės bendruomenė, tai turi šeimas. Tai visi galvoja apie šeimas, kaip išlaikyti, kaip dirbti, kaip, nu, čia... Ką jūs patartumėte tiems sirams, kurie, tarkim, vat neseniai atvykę, dar tik tais bando integruotis į mūsų Lietuvos bendruomenę, darbo rinką, visą šalį? Ką patartumėte? Ar konsultuojate atvykusius užsieniečius? Aš konsultuoju žmonės, kurie gyvena Jonavoje. Beveik visi yra mano... Aš kalbu būtent apie sirai. Visi yra mano klientais, ateina, konsultuoju, padedu, lydžiu. Nu, mes teikam, aš dirbu su sienų paslaugų centre, mes teikam nu, palydėjimo paslaugų. Tai lydžiu aš į gydymo įstaigas, užregistruoju pas gydytojais ir padedu tvarkant įvairius dokumentus. Nu, ir nu, padedu irgi su vertimu, o pas gydytojais, tarkam, nu, tai viską, kur reikia, tai mes padedam, kiek įmanom. Kaip pats esate praėjęs tą kelią, tokį, tai turbūt lengviau padėti ir kitiems. Jo, ir padedu žmonės ir stiprinu mano įgūdžius su lietuvių kalbos. Kaip sako Abdul Razakas, lietuvių kalbos jis išmoko ne tik organizuotose pamokose ar internete. Pirkosi knygas, mokėsi savarankiškai, vykdavo į individualias pamokas.
Taip elgtis patarė ir savo kraštiečiams, nes integracija taps žymiai paprastesnė. Aš visiems siriam rekomenduoju, kad išmoktų lietuvių kalbą, kad sugebėtų, kad turėtų norą išmokti, žinokit. Čia ne tik, nu čia organizacijos kartais nu, suorganizuoja, ar ne, tai lietuvių kalbos kursai. Ir pas mus irgi centrą, kur aš dirbu, mes tai organizuojam ir ateina, tai lanko. Dabar pasižiūrėkit, žmonėms, nu, žmonės, kuris ateina ir lanko, pradeda kalbėti, ar ne, ir kuris nelanko, tai nekalba, tai žmogus turi turėti norą. Kaip anksčiau minėjo direktorė Beatričė Bernotienė, pabėgėlių priėmimo centras nuolat rūpinasi centro remiamų užsieniečių integraciją, suteikiant galimybę naudotis vertimo, įdarbinimo, kalbos mokinimosi bei kitomis paslaugomis. Taip pat planuojama sukurti papildomų paslaugų paketą, kurio galimybėmis galėtų pasinaudoti didesnis ratas mūsų šalį pasirinkusių užsieniečių. Tai šiuo metu tie užsieniečiai, kurie vis dar yra remiami integracijos programos metu, turi galimybę naudotis vertimo paslaugomis. O tie, kurie jau gyvena ilgėliau ir tos paramos nebeturi, tai yra planas sukurti tiek tokį ir vertimo centrą, ar kaip mes jį pavadinsime, kad ir pirkti paslaugas užsakyti, ypač sveikatos priežiūros srityje, kad galėtumėm atliepti tuos vat, jautriausius poreikius, kad žmonės galėtų gauti pagalbą ypač sveikatos srityje susikalbėti. Šiuo metu pabėgėlių priėmimo centre Rūkloje, Naujininkuose ir Girionyse parama teikiama 330 užsieniečių, iš kurių net 245 Ukrainos piliečiai. Vienam asmeniui suteiktas pabėgėlio statusas. 64 yra prieglobščio prašytojai. Lietuvių kilmės perkeliami asmenys yra 12. Neteisėtai sieną kirtę migrantai 2. 75% visų gyventojų sudaro moteris ir vaikai. Dauguma asmenų yra atvykę iš Ukrainos, Rusijos, Baltarusijos, Tadžikistano, Irako, Kongo ir kitų valstybių. 2023 metais paramą integracijai gavo 970 užsieniečių, gavusių pabėgėlio statusą ar papildomą apsaugą savivaldybėse Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, Jonavoje, Šiauliuose, Visagine, Zarasuose ir kitose miestuose. Paramą perkeliamiems asmenims gavo 156 asmenys, perkelti iš Ukrainos ir Venezuelos. Miškininkų akcija Parsineš kalėdas į savo namus jonaviečių šiandien miesto centre laukia iki 16 valandos. Šiandien gruodžio 19 dieną nuo 12 iki 16 valandos valstybinių miškų urėdijos miškininkai pagrindinėse miestų ir miestelių aikštėse bei didžiųjų prekybos centrų aikštelėse visoje Lietuvoje gražiausiams metų šventėms besiruošiantiems gyventojams dovanojo eglių ir pušų šakas. Eglišėkiai Jonavoje tradiciškai buvo dalyjami Ralio gatvėje esančioje Sąjūdžio aikštėje. 17 metų šitą akciją vykdoma visoje Lietuvoje ir lygiai taip pat šiais metais tai buvo laukiama. Mes šiandien stebėjom iš tikrųjų įdomią situaciją. Prieš atvažiuojant turėjo prasidėti 12 valandą, mes be 10-12 sustojom, atsirišom ten virves nuo šakų ir pasikėlėm droną. Aikštė atrodė visiškai tuščia, ten keli žmonės vaikščiojo. Ir tas dronas filmavo visą judesį. Tai žinokit, vaizdas tikrai įdomus, nes tik įvažiavom tą pačią sekundę iš visur, kai pasipylė žmonių, turbūt 30-40, nors atrodė aikštė tuščia. Reiškia, akcija laukiama ir žmonės laukia, 12 valandą jau pasiruošę. Čia šitos priekabos užteks, ar čia gal jau ne pirmo priekaba, kuri dalina? Ne, šita priekaba atvažiavo 12 valandą, kaip ir buvo suplanuota, nuo 12 iki 16 valandos šita akcija vyks. Ir kas valandą jos keisis, tai iš tikrųjų pas mus yra suplanuota 5 priekabos, 5 mašinos šitų šakų ir esam taip pat turim atsargoj rezervę. Jeigu jau tikrai matysim, kad trūksta, greitai bus dar šakų atvežta. Mūsų dažnai žmonės klausia, ar su šitomis šakomis tinka ne tik namus pasipuošti, bet ir augalų sodininkams uždengti. Na, šios šakos, sakyčiau, kadangi šitą akciją vadinasi parsineš kalėdas į savo namus,
Tai jos, sakyčiau, skirtos pasipuoš savo namus, kažkokią nuo miškininkų dovanėlę, šilumą, kad atsineštų į namus. Na, jeigu puošiant namus liks kažkokia viena kita šakelė, aš manau, nereikia išmesti, galima ir rožę pridengti. Atsimenu, anksčiau liktais būdavo ir maišelis kankorėžių, o šiandien ką dalinate? Kokias šakas dalinate ir kokius kankorėžiai ar bus? Šiemet mes daliname šakas, kurios yra iškirstos iš kirtaviečių, tuom skatindami žmonių miškenėti ir nekirsti atskirai eglučių ar šakų. Visos šitos šakos surinktos kirtavietėse, tai yra pušų ir eglių šakos. O šiais metais mes nusprendėm, kad dalinsim labai gerą nuotaiką ir šventiškus palinkėjimus visiems. Be kankorėžių ir be dovanėlių. Ačiū Jums labai už gerus darbus, gražius. Ačiū Jums. Gerų švenčių. Akcija vyksta jau 17 metų, kuomet ją pirmą kartą surengė Šiaulių krašto miškininkai. Šią nemokamą eglių šakų dalyjimo iniciatyvą miškininkai ragina miškuose nekirsti jaunų eglučių, nelaužyti jų šakų. Šakos dalyjamos akcijos metu yra surenkamos kirtavietėse ir visuomenė skatinama tausoti mūsų aplinką bei vartoti ekologiškai. Toliau sinoptikų pranešimai apie trečiadienio orus. Trečiadienio naktį daug kur palis, vėjas vakarų pietvakarių, kai kur gūsiai iki 15 m per sekundę greičiu. Temperatūra nuo 3 iki 6 laipsnių šilumos. Dieną daugelį rajonų krituliai, vyraus nedidelis lietus. Vėjas vakarų pietvakarių. Temperatūra nuo 1 iki 6 laipsnių šilumos. Šiandien atsisveikinu su jumis iki rytojaus. Gero vakaro!